Jo, viskas, jau filmuojam. Gerą vakarą, pagaliau atėjo sėkmingų į minutę, jie buvo žaidėjai. Čia vadinasi, išėjo vyrai pasivaikščiot, jo. Ir nieko nelaukdamas didysis prizas. O. Ir aš. O. Čia viršūnė. Ar gali būti geriau? Ar gali būti geriau? Aišku, gali. Einam iš šviesą, čia tam sudėjo. Sudės dabar tą vieną iš šoną. Dėkui, jau viskas. Nu, bet tai... Dabar išjungti iš visą tą režimą. Kiek laiko trūka? Nu, jau. Atsisuk čia. Nu, pasikur tau čia stabdytų prisifilmavo. Kuris. Nu, posūkis, Audriu. Nu, puikiausia, eina. Kaip jie vadinasi, riedžiai? Rankinį dar užtrauk. Ir su kojom. Čia vaikam, tai nežinau, užsimuštų. Iš jaurį, iš tikrųjų. Sugano? Baigės batareiką. Tai tu įsikirtai, geriau tau kažkaip gal. Taip suradu čia, žinau. Nu, aš dėl to irgi kažką apčiuopiu tokį. Spas, spas. Čia kaip ponas. Nu, kur ponas Bynas?